visai kitoks miestas negu kiti miestai. Tas kažkoks ritmas turbūt labai palankus kiekvieno gyvenimui. Tai nėra kažkokia didžiulė streso, tu nors ir skubi, nors ir darai, bet tai yra kažkaip kitaip negu kad, pavyzdžiui, Vilniuje. Čia yra visos tos pačios sritis Klaipėdai, tik tai jose yra daugiau galimybių, nes galbūt ne visos dar galimybės yra išnaudotos negu kituose miestuose. Tas ryšys yra žiauriai stiprus ir didelis ir labai atgaivinantis mane.